9 broliai ir jų sesuo Elenytė. Buvo 9 broliai ir sesuo Elenytė. Tėvai mirdami paliko sūnums po kumelį, o dukteriai kumelę, šitų 9 kumelių motina. Vieną gražų pavasarį priešai išpuolė kraštą ir broliai išjojo į karą. Elenytė pasiliko namie viena. Ilgai ji laukė brolių, praėjo 9 metai, o jų kaip nėra, taip nėra. Tada ji pasikinkė savo kumelę ir išvažiavo brolių ieškoti. Važiuoja ir nežino, ar toli dar jos broliai, ir ėmė Elenytę dainuoti. Sužvenk kumelėlę, sužvenk juodberėlę, kur tavo 9 sūneliai, ten mano 9 broleliai. Sužvengė kumelė ir Elenytė iš už 100 mylių išgirdo 9 kumelių žvengimą. Elenytė ir nuvažiavo į tą pusę, iš kur girdėjo žvengimą. Važiuoja ji pro didelį mišką, žiūri, atbėga kiškelis ir sako: Elenytė, pavežėk mane, atsiveja šaulys su skalikais. Elenytė paėmė kiškelį ir įsidėjo į ratus. Skalikai bėgo ir prabėgo pro šalį. Važiuoja ji toliau ir sutinka laumę. Toji šliaužia geldoje kiaulę pasikinkiusi, žarnomis įsivadėlėjusi, bjauriais karmalais apsirengusi. Važiuoja jos abi ir privažiuoja 2 upes. Laumė ir sako: Elen, Eilen, eime pasimaudyti, šita upė pienu teka, ana upė krauju verda. O kiškelis sako: Elenytė, Elenytė, laumės neklausyki, šita upė krauju verda, ana upė pienu teka. Laumė perpikusi, griebė ir išsuko kiškeliui kojytę. Elenytė nepaklausė laumės ir nėjo maudytis. Važiuoja toliau ir vėl privažiuoja 2 upes. Vėl laumė šaukė: Elen, Elen, eikš maudytis, šita upė pienu teka, ana upė krauju verda. Kiškelis vėl sako: Elenytė, neiki, šita upė krauju verda, ana upė pienu teka. Laumė perpikusi išsuko kiškeliui kitą kojytę. Elenytė paklausė kiškelio ir nėjo maudytis. Netrukus ir vėl privažiavo 2 upes. Kiškelis vėl neleido Elenytei maudytis. Laumė išsuko jam užpakalinės kojytes. Pagaliau nusuko jam laumė galvytę ir kiškelis mirė. Elenytė ir laumė vėl privažiavo 2 upes. Laumė Elenytę vadina kraujo upėje maudytis. Dabar jau nebuvo kam perspėti Elenytės ir ji nuėjo su laume maudytis. Laumė greičiau šoko iš upės, užsivilko Elenytės drabužius ir įsėdo į jos vežimą. Elenytei nebuvo ką daryti. Ji turėjo vilktis laumės karmalus, įsėdo į geldą ir važiuoja. Laumė drūtu balsu užgiedojo: Sužvenk kumelėlę, sužvenk juodberėlę, kur tavo 9 sūneliai, ten mano 9 broleliai. Kumelė nepaklausė laumės ir nesužvengė. Tada laumė liepė Elenytei pagiedoti. Elenytė pagiedojo ir sužvengė kumelėlę. Atsiliepė 9 kumeliai visiškai nebetoli. Laumė ir nuvažiavo į tą pusę, liepusi Elenytei sekti iš paskos. Netrukus abi įsuko į brolių kiemą. Broliai laumės nepažino. Iš drabužių manė, kad jų sesuo, tik labai stebėjosi. Elenytė buvo labai graži, o šitoji tokia baisi, drūta. O čia piemenė, pasakė laumė ir parodė broliams Elenytę. Broliai Elenytės nepažino, bet jos veidelis priminė jiems seserį ir jie norėjo įsivesti ją į vidų. Laumė neleido ir liepė jai naktį arklius ganyti. Broliai įsivedė į vidų laumę, pasodino už stalo, midum, vynų girdė,
o Elenytė nuėjo arklių ganyti. Elenytė ganydama arklius verkia ir verkdama gailiai dainuoja. Laumė ragana midų geria, vyną geria, brolių seselė žirgelius gano. Paskui, žiūrėdama į mėnesio pilnatį, vėl sudainavo. Oi mėnuli, mėnulėli, pasakyki man, ką dangui beveikia mano tėveliai. Ir mėnulis jai atsakė. Tavo tėvelis midų geria, vyną geria, tavo motutė šilko gijas daro. Laumė ragana išėjo ant priebučio ir išgirdusi tas dainas suriko drūtų balsu. Tavo tėvas mėšlą mėžia, tavo močia skiedras renka. Broliai išgirdo Elenytę dainuojant, jiems labai patiko tos dainos. Ir kitą naktį vyriausias brolis nuėjo drauge arklių ganyti, jos dainuojant pasiklausyti. Bet jis greit užmigo ir nieko negirdėjo. Trečią naktį nuėjo kitas brolis, tasai taip pat užmigo ir dainuojant negirdėjo. Taip ėjo visi broliai iš eilės, bet nei vienas negirdėjo. Pagaliau išėjo jauniausias brolis. Nuėjęs atsigulė ir apsimetė, kad miega. Tada Elenytė pradėjo kaip kasnakt verkti ir uždainavo. Laumė ragana midų geria, vyną geria, brolių seselė žirgelius gano. Elenytei baigus dainuoti, brolis sako, paieškok man galvą. Elenytė ieškojo jam galvą, o ašaros jai iš akių tik byra. Tuo metu kažinkas sužibo ant jos rankos ir brolis pažino Elenytės žiedelį, kurį motutė buvo palikusi. Brolis nustebęs paklausė, iš kur tas žiedelis. Elenytė jam viską papasakojo ir nutarė broliai laumei raganai atkeršyti. Kitą dieną jie ištepė kumelę degutu ir pastatė prie durų. Paskui nuėjo pas laumę ir sako, eime seselė po sodą pasivaikščioti. Laumė išėjo ir pamačiusi prie durų degutuotą kumelę suriko. Kogi čia toji kumelė stovi? Broliai sako, sušerk jai seselė ranka, pati nueis. Laumė sušėrė kumelį ir jos ranka prilipo. Broliai sako, šerk kitą ranką, toji atšoks. Laumė sušėrė ir kita ranka prilipo. Tada jis spyrė koją ir koja prilipo. Spyrė kita ir kita prilipo. Broliai sako, šerk seselę pilvu, tai atšoks ir rankos ir kojos. Laumė sušėrė ir visa prilipo. Tada broliai sako kumeliai, neški kumelėlę laumę ragana, kur saulelė nešildo, kur vėjelis neužpučia, kur joks žvėrelis neužeina, kur joks paukštelis neatskrenda. Paskui dar liepė vyno upėje nusimazgoti, šilko pievoje išsivartyti ir sugrįžti namo. Kumelė taip ir padarė, o broliai ir sesuo gyveno ilgai ir laimingai. Ir dabar tebegyvena, jei dar nenumirė.